Šiandien Rusijos federacijai pavojingos naujienos. Ukraina surengė masinę smūgių seriją prieš Rusijos naftos sektorių įvairiuose regionuose. Siaubinga keršto operacija paliko Rusijos naftos infrastruktūrą griuvėsiuose, o valdžia skubėjo atkurti padėtį. Per svarbiausią Ukrainos dronų ataką buvo smogta Kaleikino naftos perpumpavimo stočiai netoli Almetjevsko, kuri užsidegė ir degė kelias dienas. Po šio smūgio stoties pajėgumai sumažėjo maždaug 250 000 barelių per dieną arba 33%, keli rezervuarai buvo apgadinti ir išjungti iš eksploatacijos. Ši perpumpavimo stotis yra svarbus mazgas ir kritinis Rusijos žaliavinės naftos eksporto infrastruktūros komponentas, nes jį palaiko eksportą į Europą per Družbos naftotiekį, taip pat yra strategiškai svarbi Rusijos jūriniam naftos eksportui. Tiekia naftą į Juodosios jūros uostus Novorosijską ir Tuapsę, apdorodama apie 24% viso Rusijos žaliavinės naftos eksporto. Kiek anksčiau, po Ukrainos dronų smūgio Borisovkos dujų paskirstymo mazge kilo gaisras, geolokuota vaizdo medžiaga rodo didelės liepsnas ir tirštus dūmus kylančius iš objekto. Incidentas sutrikdė dujų tiekimą, buvo imtasi skubių priemonių ir stengtasi kuo greičiau atkurti paslaugas. Geolokuota vaizdo medžiaga rodo ankstesnį Ukrainos smūgį ilgų nuotolių FP2 dronais į degalų saugyklą Rusijos kontroliuojamame Luhanske, kur kilo didelis gaisras. Naftos saugykla jau buvo anksčiau taikiniu ir vėl buvo atakuota per vėlesnį smūgį, kaip platesnės Ukrainos kampanijos skirtos sutrikdyti Rusijos fronto operacijas dalis. Ukraina taikėsi ir į kitą svarbę Rusijos energetikos infrastruktūrą. Samaros srityje buvo atakuota Neftegorsko dujų perdirbimo gamykla, kuri užsidegė, o 2 vertikalios stabilizavimo kolonos buvo apgadintos. Jų pažeidimas gali sustabdyti gamybos ciklą, nes jos yra būtinos lengvųjų frakcijų pašalinimui iš žaliavinės naftos ir jos paruošimui transportavimui. Ukrainos Alfa padalinio valdomi dronai smogė Velikolukskajos naftos bazei Pskovo srityje, taip išplėsdami keršto kampaniją ir įsaugojimo objektus. Ši pagrindinė regioninė bazė, esanti beveik 500 km nuo sienos, patyrė 4 tiesioginius smūgius, nors buvo apsaugota nuo dronų tinklais. Ukrainos dronai taip pat smogė Ilskio naftos perdirbimo gamyklai Krasnodaro regione, siekdami sutrikdyti pirmąjį žaliavinės naftos perdirbimo etapą, kilo gaisrai degalų saugyklose ir techninėje infrastruktūroje, o metinis perdirbimo pajėgumas, siekiantis apie 6,6 milijono tonų, buvo smarkiai pažeistas. Sočyje buvo paskelbtas oro pavojaus signalas pasirodžius pranešimams apie sprogimus, nes maždaug 200 Ukrainos dronų buvo paleista Rusijos kontroliuojamos Krymo ir Krasnodaro regiono kryptimi. Tokie masiniai smūgiai sustiprina poveikį perkraudami Rusijos oro gynybą ir leidžia kartoti atakas. Šios taktikos tikslas – išlaikyti svarbiausią energetikos infrastruktūrą neveikiančią, nuolat atakuojant iš naujo po Rusijos atliktų remonto darbų ir taip ilgam laikui sutrikdant Rusijos pajamų srautus. Volnos kaime buvo apgadinta degalų saugykla, sandėliavimo patalpos ir terminalo infrastruktūra. Ukrainos bepiločių sistemų pajėgos patvirtino smūgį Tamaneftegas naftos eksporto terminalui, sunaikindamos dirbtuves, kurios buvo naudojamos specializuotų alyvų gamybai ir pakavimui, o vėliau pritaikytos kariniams tikslams. Ukraina smogė Lukoil Ukhta naftos perdirbimo gamyklai Komijos Respublikoje, panaudodama Liutį dronus, po to sėkmingai atakavo naftos perdirbimo gamyklas Volgograde, Slovjanske prie Kubanės, Riazanėje, Jaroslave, Kazanėje ir Samaroje. Pakartotiniai smūgiai vėl buvo suduoti Novorosijsko uostui, o naftos bazės Saratove, Penzoje, Volgograde, Starijoskole ir Usmanėje taip pat tapo taikiniais. Apskritai, šie masiniai Ukrainos smūgiai naftos objektams visoje Rusijoje rodo besiplečiančią keršto kampaniją, kurios tikslas silpninti Rusijos naftos pramonės pajėgumus. Vien tik 2026 metais buvo taikytas į 10 naftos saugyklų, o 4 naftos perdirbimo gamyklos buvo atakuotos, dėl ko 15% visų Rusijos perdirbimo pajėgumų liko neveikiančios. Atakuodami perdirbimo, saugojimo ir tranzito mazgus, šie smūgiai riboja pajamas, kurios finansuoja karą ir tuo pačiu prisideda prie degalų trūkumo civiliams, nes prioritetas teikiamas kariniams poreikiams, taip sukuriant vidaus problemas Rusijos valdžiai. Didėjant vietinės gamybos ilgojo nuotolio ginklų panaudojimui, šių smūgių mastas ir griaunamoji galia apsunkins rusams galimybę atkurti padarytą žalą, o tai jiems kainuos vis daugiau, nes kiekviena neveiklos diena reiškia mažesnės pajamas.
Galiausiai, oficialiai pradedame savo pavasario išpardavimą. Vos nuo $4.99 gausite prieigą prie necenzūruotos kovos medžiagos, kurią naudojame kiekvienoje ataskaitoje, taip pat prie visų svarbiausių įvykių analizių, kurios gerokai pranoksta tai, ką galime įtraukti į trumpus kasdienius vaizdo įrašus. 3. Atrakinsite mūsų Timeline Builder įrankį, 1A pasaulyje dirbtiniu intelektu paremtą sistemą, sukurtą realiu laiku susieti naujienų taškus. 4. Ir svarbiausia, gausite prieigą prie mūsų pažangių naujienų analizės įrankių, kurie suteiks išsame įžvalgą apie naujienų ciklą, detalę istorijų nuotaikų analizę ir tendencijų stebėjimą, kad atskleistumėte svarbiausias temas ir įvykius. Ir galiausiai, bet nemažiau svarbu, gausite prieigą prie visų mūsų išskirtinių strateginių atnaujinimų apie karą Ukrainoje. Jei norėjote paremti mūsų veiklą, bet dar neturėjote progos, dabar yra puikus metas prisijungti ir iš tikrųjų prisidėti. Tad spauskite nuorodą aprašyme ir tapkite išskirtiniu mūsų bendruomenės nariu. Nuoširdžiai dėkoju visiems, kurie prisijungė, jūsų palaikymas mums reiškia labai daug.